Mūsų tikslas vatos dirbti tiek su startuoliais išorinėse, ne, nešti tą visą know-how, ieškant tam tikrų, aišku, ir finansinių gražų. Ilgalaikis mūsų tikslas tai būti pasaulyje numeris vienas online aviacijos mokymų platforma. Mūsų veikla yra paremta aviacijos žiniasklaida, medija paslaugom. Avias Solutions Group turi savo fondą, kuriuo ir investuoja šitas idėjas. Antras pastatas, kuris pastatytas, yra dedikuotas realiai technologijom ir visam tam startuoliu, kokiam mūsų hub. Pelnytai didžiuojamės daugiau nei 2 milijonų unikalių vartotojų mėnesinių. Pasaulyje pirmą pastatą, kur yra tikro dydžio lėktuvas. Ir sakot, štai tau kosminė alga, ateik pas mus. Ne, nesakėm kosminė alga, mes sakėm, žiūrėk, kokia kosminė idėja. Ir tada jau buvo kosminė alga. Lietuviai su savo sugebėjimais, mentalitetu, kultūra ir visais kitais sudėdamaisiais elementais yra visiškai pasaulio piliečiai. Kokia tau buvo sėkmingiausia asmeninė investicija? Asmeninė investicija į šeimą. Šiandienai turiu savo vidinius 3 startupus, ne, kuriuos reikia auginti. Tu esi matęs kiekvieną mūsų laidą. Taip. Kaip taip įmanoma? Sveiki. Šiandien nusprendėm dieną paskirti aviacijai. Kaip pasakau žodį aviacija, apie ką jūs pagalvojate? Apie pilotus ir stiuardeses? Industrija labai plati, ar ne? Čia turim čarterinius reisus, privačias linijas, lėktuvų remontą, visą priežiūrą oro uosto, ground servisą visą. Bet mes šiandien nepaliesim praktiškai ne vienos iš šitų temų. O mes pasikalbėsim apie startuolius. Ar aviacijoje yra vietos startuoliams? Kodėl toks klausimas? Nes aviacija yra bene griežčiausiai reguliuojama dėl suprantamų priežasčių rinka. O startuoliai, kaip taisyklė, mėgsta shortcutus kažkokius apėjimus. Tai argi vis tik jie turi vietos, ar jie randasi aviacijos versle, kaip jiems sekasi. Ir taip jau susiklostė, kad Vilniuje startuoliai būrėsi Aviacity Tech Valley. Tai būtent čia šiandien mes ir praleisim dieną. Ir pasikalbėsim apie aviacijos startuolių ir su startuolių vadovais. Taigi, o dabar judam. Sveikas, Juliu. Labas, labas. Smagu čia sugrįžti vėl. Džiugu. Į šitą pastatą eidamas, tai aš galvojau, kad mes kalbėsim visai kitom temom. Ir aš esu nustebęs, žinai, kad iš viso aviacijoje yra startuolio, ne? Ir čia paskutiniu metu čia yra tavo tema. Tikrai taip. Ir nu, manau, kad tikrai turim ką papasakoti, ne apie startuolį, gal korporacijų startuolį ir apamai, gal apie korporacijų inovacijos, ne kaip šiai dienai daro tas didžiosios korporacijos. Good, tai einam pasivaikščioti. Kodėl tu įsikūrėš čionais? Tai tikriausiai visas, žinai, ta istorija prasidėjo to, kad pati korporacija turėjo kažkada bandę daryti tam tikrus technologinius verslus. Tu korporaciją, sakydamas, turėjo omeny Avias Solutions? Taip, visa grupė, ne? Nes manau, kad esam tikrai dideli su 7000 darbuotojų visam pasaulyje. Ir ką mes matom, ir pati valdyba labai tiki, kad technologijų dalis tampa neatsiejama mūsų organizacijos dalis. Ir ypatingai mūsų industrija yra labai daug galimybių. Nes nuo aviacija, ko gero, kaip dauguma suprantam, labai yra konservatyvi, sakyčiau, industrija. Tuo pačiu tai atveria labai daug galimybių. Tai norim tikrai dalyvauti tam žaidime. Nesakyčiau, technologijos bus visiškai neatsiejama dalis aviacijos kaip segmentų. Tai ar aš teisingai suprantu, kad šiandien tu vadovauji įmonei, kurios verslo objektas yra investicija į startuolius ir kas dar? Jo, ir pati įstatymą visą tų startuolių irgi viena ta atšaka. Aš gal kitaip sakyčiau, kad jeigu pažiūrėsim iš korporacijos, ne, tai kaip mes darom inovaciją, tai būtent tos dedamos, kaip ir minėjo, ne, tai yra fondas, per ką mes bandom investuoti ir pritraukti. Bet lygiai taip pat, kadangi imtis labai maža ir nėra tų tiek startuolių, į kuriuos drąsiai galėtum kaip fondas investuoti mūsų segmente, ne, mes patys bandome kurti tam tikras idėjas. Tačiau mes tas idėjas ir lipdam kaip startuolį, ne, kaip korporacijos startuolį, toks yra galbūt žodis ypatingai užsienį daugiau naudojamas, kad tu jį darai visiškai tą stand-alone, ne, tai atskiras identitetas, ne, turi visus greičius parametrus, savarankiškai gali priimti sprendimus, visą startuolio tipinę kultūrą tam, kad galėtų gyvuoti kaip atskiras organizmas. Su mintim netgi galbūt ateity pritraukti irgi išorinį kapitalą iš kitų investuotojų. Tai taip supaprastinant, žodžiu, šitoje rinkoje daug idėjų nėra, ar ne, dėl griežto reguliavimo, tai jūs patys siekiat
paskatinti, ne, tas mintis, gal net viduj, gal... Tikrai tai. Iš vidaus gal darbuotojai atneša tas idėjas. Jo, tai vat viena iš tų idėjų yra, dabar ką startavom, baigiam pasileisti pilotinius tokius bandymus, ne, tai yra inovacijų laboratorija. Ne, viso ta mintis yra, kaip minėjo, 7000 darbuotojų, nu tikrai turi kažkas, kažkokių tikrai genialių gerų idėjų, kaip kažką skaitmenizuoti, kaip pagerinti procesą, kaip galbūt tas žodis disruptinti kažkurį tai segmentą, ne? Tai mes norim, kad tas idėjas teikti jiems įrankių, ne galimybių, kad jie gali ateiti, išsipasakoti, išsivaliduoti, būti to dalimi ir gal pačiam tapti to startuoti. Čia vat, galvoju, iš kart noriu surezimuoti šitą vietą žiūrovui. Visi mes kovojam su darbuotojų išėjimo, ne? Turim tokią bėdą, kad didžiausi talentai palieka kompanijas, išeina ir padaro mums konkurentą. Ir čia galėtų būti sprendimas, ar ne? Kodėl nepaskelbti savo įmonėje, nepadaryti kažkokio fonduko ir nefinansuoti darbuotojų idėjų ir nedaryti kartu verslą su jais? Pagalvokite apie tai, čia visai tokia gera mintis. Taip. Čia dar tiesiog tęsiant ir ką dar bandžiau pasakyti, žinai, idėjų pačių kartais ir trūksta, ne, iš išorės. Mhm. Mes dirbam konservatyvioje industrijoje, ne? Žmonės, dirbantis technologijom pasaulyje, nežino skaudamų vietų, kas yra aviacija. Ne? Mes turim aibę aviacijos, vadinkim, startuolių, kur geriau nusipirti bilietus, ne? Nusipirti geresnį atostogų paketą, geriau trekinti savo lagaminą, kaip jis keliauja. Aha. Bet čia yra tokia maža dalis visos aviacijos industrijos ir biznio. Ne? Labai didelis trūkumas yra, o... Ar įsivaizduoja, kaip, pavyzdžiui, vyksta detalių pardavimas. Detalių, lėktuvo detalių pardavimo, realiai visas industrijos dydis yra maždaug 40 jardų. Ne? Mhm. 95% visų transakcijų baigėsi telefonų ir e-mail. Įsivaizduoja tą mastą? Okay. Ne? Vis dar tai nėra tipinė e-komercija, kur atėjau, atsidariau kažkokią tai svetainę, išsirinkau ten tokios tinkamos detalės pagal serinių kodą, kas yra viskas aviacijai atsekama iki detalės, iki kas naudoja, kokį varžtą suko su kokiu raktu ir taip toliau. Bet to nėra transakcijos. Tiek vyksta telefonas, e-mailas, santykiai. Mhm. Ir brokerystė dar dominuoja labai labai apstu. Startuoliai būrėsi čionais, ne? Ir aš suprantu, kad šitas miestelis, čia viskas bus apie aviaciją, ne? Yra taip. Vizija, tu kaip nors susijęs su tom ar ne? Taip, kaip čia plėsis viskas? Tikrai taip, nu, mes turim antras pastatas, kuris pastatytas yra dedikuotas realiai technologijam ir visam tam startuoliu, kokiam mūsų hub. Mes jį vadinam Mars Tech Valley, kurio mintis ir yra sudėti visus mūsų startuolius ir technologijų, sakykime, fanus, ne, ekspertus, aha, po vienu stogu, fiziškai po vienu stogu ir turėti visą pastą. Bet tai yra sudedamoji viso miestelio dalis. Ne, ką mes aha, ten aš matau maketą. Jo, galim, einam, pasižiūrėsim. Tai visa šita idėja prasideda nuo to, kad pirmiausia, tai mes aplamai keičiam viso miesto vaizdą, ne, Naujininkų aha, dalį, atsiranda visas Rasičio miestelis, ne, kaip mes jį vadinam, rajonas. Čia jungsim ir pamatysim. Ne, tai va, šiuo metu dega tie gelsvai apšesti yra jau pastatyti, veikiantis pastatai. Ar šitas startuolių hubas čia galės įsikurti tik tai tos įmonės, į kurias jūs investavot, ar čia gali ateiti ir tiesiog su jumis nesusiję, bet su aviacija susiję startuoliai? Tikrai taip, mintis yra būtent tapti tokiu gal regiono aviacijos hubų technologijų kampu, ne, ir tikrai gali ateiti ir kitos kompanijos, kurios dirbo aviacijos segmente, nes tokia pati idėja. Mhm. Kada planas, kad šitas projektas bus baigtas? Tai šita dalis planuojame iki 25 metų. Ne? Tie, kur sakiau, dar reikia sufantazuoti, ne ką konkrečiai dalis, jie šiek tiek galbūt vėliau, bet 25 metais jau turėtų čia gyventi ir dirbti 8000 žmonių. Tai čia suprantu, yra tas pastatas, kuris įkurs visi startuoliai jūsų, ne? Tikrai taip, ne, kaip ir štai minėjama, rasi techveliai, mintis ir yra suburti ir fiziškai po vienu stogu, ne, jeigu prieš tai kalbėjom, kad turim Digital Aero Technologies, kuris veikia kaip holdinginė kompanija startuoliam, bet čia yra fizinė lokacija, kurie visi bus susibūrę po vienu stogu, kur gali dirbti, leisti laisvą laiką, bendrauti, keistis idėjom ir vystyti produktus. Tai tavo pagrindinis laikas bus šitam pastate? Tikrai taip. Tai kviečiu užėjai. Tai kaip ir prieš tai minėjau, ne, tai turim pasaulyje pirmą pastatą, kur yra tikro dydžio lėktuvas, ne, įleistas būtent į pastato vidų. Ir visas pastatas netgi buvo taip statytas, kad pats lėktuvas galėtų tilpti, ne, nes nu, tikrai konstruktyvas nėra paprastas ir buvo paliktas stogas viršuje, atviras.
kad met galėjo įleisti lėktuvą ir vėliau pasibaigė konstrukciniai darbai. Taip po to. Aha. Žodžiu, ekonomijos statant šitą pastatą nebuvo, ne, nebuvo galvojama, kad čia apsimoka, neapsimoka buvo, kad reikia, kad lėktuvas tilptų į pastato vidų. Manau, kad ekonominiai tikrai buvo, bet gal tai nebuvo pagrindinis faktorius. Ne? Ir, ir man, pavyzdžiui, vienas meniškai ir kaip miesto gyventojai džiugu, nes nu, tikrai dauguma mieste yra pastatų, kaip daugiau išlaužti kvadratų, ko daugiau reikės išnuomoti ir, ir taip toliau. Tai man atrodo, šis pastatas jis, nu, tikrai yra unikalus, nes buvo pažiūrėta šiek tiek ir kūrybiškumo kampą, ne, kad nu, turėti pastatą kitokį. Taip, tai čia tas mūsų lieptelis, tiltelis, kaip pavadinsi, bet būtent praėjimas bus į, į patį lėktuvą, ne, kur turim dar išsibaigti patį konceptą, bet man atrodo, ta tokia nu, tikrai nestandartinė ne, erdvė. Turiu vieną tokį klausimą ir galvoju, aš paklausiu po to ir visų startuolių. Gerai. Kaip tu galvoji, tai kad startuoliai yra ASG, Avia Solution Group dalis, tai yra privalumas ar trūkumas jiems? Toks, žinai, sunkus klausimas tikriausiai yra ir to tikriausiai, ne? Nes ypatingai, pavyzdžiui, aviacijos startuoliam, kada mes kalbam, jie mato daug ir privalumų, ne, dėl to, kad jie tikrai gali pasinaudoti mūsų pagalbą tinklų, pavyzdžiui, ne, prisibelsti prie klientų, ne, suprasti, kaip veikia tam tikri ciklai, ne, pardavimai, pirkimai, ne, kas už ką atsakingas tam tikros industrijose, kaip gauti tuos kontaktus, ne, nes aviacijos tiek tai yra, nu, stiprus, sakyčiau, santykių verslas. Tuo pačiu tai yra, gali būti ir kliuvinys, ne, nes nu, startuolis mes vaizduojam, kad yra greitas ne, kažkoks tai darinys, kuris gali greitai čia ir dabar keistis, priimti kažkokius sprendimus, šiek tiek išbandyti. Ne, tai, tai mano, pavyzdžiui, yra ta rolė, ne, kaip, kaip padaryti, kaip sumedijuoti, ne, kad nu, mes ir korporacijos tą dalį, ne, didelės įmonės atstovautume ir lygiai tą pat startuolį. Kaip pavyzdys, ne, kadangi turim išsileidę vertybinius popierius bondus, ne, tai turim begalį reikalavimų nuo stiprių KYC, ne, pažink savo klientą reikalavimų, kaip reikia eiti per sąrašą, iki tam tikrų tvarkų dėl, pavyzdžiui, cyber security, kibernetinės saugos, ne, ir taip toliau. Yra tam tikri dalykai, kur startuoliai dėja, kadangi yra mūsų dalis, jie irgi turi nustengtis tą dalį gyvenimą. Tai čia labai svarbu medijavimas, ne, ir kad jau nenukirsų pačioje pirmoje stadijoje, nes dauguma jų jie dar net nežino, ar jų produktas veiks, ne, tai vat ką aš bandau padaryti, tai kad jie tos kompanijos jos nu, netaptų, žinai, pradžioj pasistatom didelę infrastruktūrą, nes taip korporatyvas turi veikti, o tada bandykit produktą. Dar paaiškink žiūrovų, kas yra bondas. Mes čia pasakėm tokį stebuklingą žodį. Bondas tai kas čia? Nu, vertybinis popierius, ne, investuotojams, kurie gali gauti palūkanas gražos, ne, tikėdami įmonės perspektyvą. Kuom tai skiriasi nuo obligacijos? Ne, nežinau, aš gal taip jau neįvardinsiu, nes tu tas, žinai, finansų ekspertas, bet realiai tai yra mechanizmas, ne, įmonei pritraukti kapitalo, investuotojams gauti grąžos, ne, jeigu tiki įmonės veikla. Tai čia dabar suprantu, eisim pas startuolį, ne? Taip, vienas iš mūsų startuolius, Rotaimas, skaičiau, gan didelis toks media, ne, portalas, ir tuo pačiu turime Aviation CV, ne, tą pilotų viso aptarnavimčių žmonių duomenų bazę, ne, kur galim padėti tiek vieniem, tiek kitiems susirasti arba darbuotojų, arba dar. Aha, tai o jeigu šiaip nori tapti pilotu, tai čia ne, ne apie tai? Ne, čia nėra apie tai. Tikrai apie tai pradėčiau skaityti naujienas apie aviaciją Rotaime, ne, susipažinti, kokių yra tipų, kokių nori būti pilotu, nes man atrodo, tai tikrai gan, gan didelis ir ženklus šiai dieną jau medijo portalas, kur, kur manau, kad Mindaugas papasakos ir plačiau. Gerai, einam susipažinti. Gerą dieną. Tai va, va ir Mindaugas. Erikas. Aerotime. Nu kągi, atvedė, tai mes eisim susipažinti su startuoliais pagaliau. Ar teisingai supratau, kad pagrindinės veiklos sferos yra vienas kaip ir naujienų portalas, ar naujienų kanalas, ar ne? Naujienų kitas, portalas, turbūt. Tai. Jo, o kitas yra, kaip čia, kaip darbo skelbimai aviacijai? Visiškai teisingai. Aviationcv.com taip pat yra vienas iš mūsų produktų vertikalių. Tai yra, angliškai vadinant, job boardas, arba kitaip tariant, skelbimų marketplace'as, jeigu taip galima įvardinti. Tai yra išskirtinai aviacijos specialistų, aviacijos profesionalų
duomenų bazė, skelbimų verslas, kuriame mes turime daugiau negu 60 tūkstančių istoriškai sukauptų kokybiškų duomenų. Kaip sekasi jums pritraukti žmonės į startuolį, kuris veikia aviacijai? Aš sakyčiau, tai yra didžiulis akstinas žmonėm prisijungti prie mūsų. Kadangi tą žodį aviacija? Ne? Jo, būtent. Aviacija dažnam žmogui siejasi su tam tikra svajonė, kelionė, laisvumu, su jokių būdu nestandartiniu darbu ofis. Ir man atrodo, vat vienas iš mūsų kaip darbdavio išskirtinumų ir stiprybių ir yra, kad mes iš tikrųjų žmonėms suteikiam didžiulę laisvę įsitraukti į turinio kūrimo, žiniasklaidos, kitus inovatyvius sprendimus, kurie yra susiję tiesiogiai su aviacija. Jeigu taip dalimis, jūsų naujienų portalas, įsivaizdavau, kad čia bus redakcija ar kažkokia studija. Dabar pietų metas, arbūt ne vienas žmogus nėra dėl to. Jo, dabar yra pietų metas, visi pietauja, bet taip, čia yra, būtent čia yra in-house'inė mūsų redakcija, kurioje dirba tarptautinė komanda. Stengiamės turėti tą 24/7 konceptą. Tai yra, kad suprantame, jog mūsų auditorija yra tikrai globali, labai plati, išsidėšiusi po visą pasaulį. Dėl to ir žinias, tame tarpe ir aviacijos žinias, jie vartoja, na, skirtingų paros laikų. Tai mes esame pritraukę tikrai profesionalių žurnalistų editorių komandą, kurioje be lietuvių yra ir kitų tautybių žmonių. Lygiai taip pat yra dirbančių ir nuotolinių būdų iš Filipinų, iš Londono, iš Jungtinių Amerikos valstybių ir taip toliau. Galvojau, kaip gimsta tos žinios? Ar jūs imat, nežinau, ten kokių nors kompanijų paskeltas žinutės, ar ten naujienų agentūrų žinutės ir jas perpublikuojat, ar jūs patys rašot straipsnius, kaip tą turinį gaunat? Vertingiausias turinys yra autorinis turinys. Tai yra ekskluzyvinis mūsų žurnalistų komandų sukurtas turinys. Į jį ir dedame akcentą. Tačiau iš kitos pusės aviacijos sektorius yra tas sektorius, kuriame reikia nemažai cirkuliuoti tokios einamosios informacijos. Todėl tikrai vienas iš mūsų žurnalistų komandos principų yra stebėti bendrąjį sektorių, perpublikuoti tam tikras aktualias šiuo metu einamąsias naujienas. Šiaip labai keista, kad jūs esate pasaulinės žiniasklaidos priemonė aviacija, ne, vat sėdit Vilniuj. Taip. Nu, aišku, bet to, kad atrodo labai tylu, ne, kiek jūs turit beje vartotojų, registruoti jie ar tiesiog skaičiuojat lankytojus? Tai visų pirma, mes pelnytai didžiuojamės daugiau nei 2 milijonų unikalių vartotojų mėnesinių. Unikalių per mėnesį vartotojų 2 milijonai vartotojų. Taip. Tai toks yra mūsų srautas skaitytojų, turbūt galima įvardinti, kurie skaito mūsų aviacijos žinias. Tačiau be to mes turime taip pat ir registruotų vartotojų bazę, daugiau negu 200 tūkstančių. Na ir aišku, tikrai nepamirškime, kad šiuo metu, kada vis tiek tas toks integruotos komunikacijos modelis tikrai veikia, tai nepamirškime 250 tūkstančių ir daugiau mūsų socialinės žiniasklaidos siekėjų bendruomenės. Kadangi Aerotime yra pasaulinis aviacijos žiniasklaidos portalas, tai atitinkamai pas mus ir tikslinė auditorija reikiuojasi, jeigu taip žvelgiant į top 3-tuką, 5-tuką, tai pirmoje vietoje dominuoja Jungtinės Amerikos valstija. Tada turime Europos visą flangą su turbūt, sakyčiau, tokiam išryškėjančią Jungtinę karalystę, kaip lyderiaujančią. Stiprias labai pozicijas turi Indijos, Filipinų skaitytojai. Įdomus faktas beje, kad penktoje vietoje balandžio mėnesio duomenimis yra Ukraina kaip skaitytojai. O šiaip konkurentų jūs turit savo srityje ar ne? Iš savo tokio kaip vertės suvokimo arba taip, kaip mes pozicionuojam save, kaip kūrėm tą konkurencinį pranašumą. Sakyčiau, kad mes tikrai drąsiai esame top 3, top 5 pasaulio tokių sprendimų sąrašė. Ar aš teisingai suprantu, kad jūsų portalo, jūsų media kanalo lankytojai tai yra profesionalai. Tai nėra žmonės, kurie tiesiog domisi aviacija, kuriem, nežinau, įdomus nauji modeliai, lėktuvų, dar kažkas. Žiūrint į bendrąją tokią personą mūsų skaitytojo, tai tenais yra nuo C lygio vadovų, nuo aukščiausio lygio vadovų iki aviacijos entuziastų.
Tai jų visų yra, mūsų turinys yra pakankamai įvairus ir diversifikuotas, kad kiekvienas ten rastų kažką tai savo. Bet aš visgi sakyčiau, jeigu apibūdinant tokį tipinį mūsų aerotaimo skaitytoją, tai būtų aviacijos srityje dirbantis žmogus. Aš galvoju, kad kai jūs norite išplėsti savo skaitytojų ratą, kaip jūs reklamuojat savo portalą? Paprastai reklamą dėdė į kitą portalą, o kaip jūs darot? Tai vienas iš, sakyčiau, efektyviausių rinkodaros arba vartotojų įgyjimo prasme kanalų, tai yra socialinė žiniasklaida. Tai yra, reiškia, žmonių pasiekimas naudojant įvairias socialinės platformas, Facebook, Instagram, LinkedIn ir panašiai. Na ir kitas dalykas, manau, kuo vat, tikrai esame unikalūs ir užtruko laiko, kol tai pastatėm, bet dabar tai tikrai atsipirka, tai mes jau turime lojalių vartotojų bazę, registruotų vartotojų bazę, kurie vėliau atlieka tą papasakok draugui funkciją ir tokiu būdu padeda mums augti organiškai. O kiek laiko egzistuoja pats aerotaimas? Tai pati įmonė ji buvo įkurta 2011 metais. Tačiau ji išgyveno keletą tokių etapų. Iš pradžių įmonė, kuri vadinosi Aviation CV, užsėmė klasikinio aviacijos įdarbinimo verslu. Tai buvo įdarbinimo agentūra, kuri ieškodavo aviacijos specialistų. Ar tai būtų kapitonai, pirmieji tie oficeriai, iškės įgulos ir taip toliau. 2019 metais buvo įvykdyta nemaža skaitmeninė transformacija, kuri iš principo labiau susifokusavo į aerotaimo brendo, prekės ženklo auginimą, atitinkamai jį labiau iškeldama ant piedestalo. Ir na, tai, kuo įmonė gyvena šiandieną ir kokią kryptį turi žiūrint į priekį, tai yra visgi skaitmeninė platforma, kurią mes vystome. Tai nuo 2011 metų, 2011, ar ne? Taip. Tai čia joks ne startuolis jau. Kodėl? Startuolis paprastai, kad, nors aišku, 10 metų kiti vadinė save startuoliu. Čia turbūt kalba daugiau yra apie startuolio dvasę, ne? Kad... Jo, apie mentalitetą, apie dvasę. Antrasis gimtadienis, tai tikrai buvo 19 metai, kada įvyko ta skaitmininė transformacija. Todėl juridinio vieneto amžius ir, manau, mūsų startuoliškas mentalitetas šiek tiek skirtingi dalykai. Gerbiamieji, atsivedu dar vieną startuolį. Nu, ne, Lukas ne startuolis, Lukas yra startuolio vadovas. Startuolio vadovas, taip. Startuolio vadovas. Dar vienas startuolis, kuris turbūt priklauso tam pačiam fondui, ne? Taip, tikrai taip. Tai iš karto, kad žiūrovas suprastų mintis, kokia yra startuolio. Ką jūs darote? Taip, tai Aeroclass yra e-mokymų platforma, skirta aviacijos vadybos mokymams. Ir tai šiuo metu analogo neturintis produktas pasaulyje. Tai reiškia, kad mes esam čia Lietuvoj, pionieriai, kuriai pirmosios e-learning platformos aviacijai šalis. Aha. Klausyk, bet kaip taip įmanoma yra? Aš įsivaizdavau, kad pilotas, tai jisai mokosi nu, skrist lėktuve. Taip. Nu, aišku, yra teorinė kažkokia dalis. Taip. O ko jūs juos mokot? Iš esmės, kuo mes skiriamės nuo pilotų mokymų kompanijų, ar paslaugų tiekėjų, tai Aeroclassas moko nesertifikuojamus mokymus. Mūsų mokymams yra nereikalingos licencijos. Tuo tarpu, jeigu tu nori tapti pilotu ir mokytis šitos specialybės, tu privalai mokytis jau kompanijose, kurios iš esmės moko techninių dalykų, tai pilotai, tai yra įgula lėktuvų, tai yra inžinieriai, tai yra serviso lėktuvų darbuotojai. Aeroclassas yra konkrečiai orientuotas į vadybos aviacijos mokymus. Tai yra aviacijos teisė, ar ne, tai yra aviacijos finansai, tai yra aviacijos marketingas, komunikacija ir taip toliau. Tai yra viskas, kas susiję su aviacijos kompanijos ofisu. Kam reikėjo atskiro
projekto atskiro startuolio aviacijai, kai yra tiek puikių portalų, kur galima mokintis nuotoliniu būdu, tai reikia ten įdėti vat šitas jūsų lekcijas. Airo klasas, kaip pavyzdžiui, skirtumai nuo Corsairos ar Udemy, yra ir turinio kūrėjas, bet ir techninės infrastruktūros kūrėjas. Tokiam kaip Udemy ar Corsairai, kadangi yra vadinami massive platformos, jos suteikia kitiem turinio kūrėjom, reiškia vietą, kur jie gali parduoti savo turinį. Kad tokį turinį sukurti, reikia specifinių žinių. Ir tai yra nišinis, visiškai nišinė industrija, ar ne? Tai mūsų misija yra, kad mes viską turime vienoj vietoj. Tai reiškia, kad mūsų profesionalai tie kuria turinį, kuris reikalingas rinkai, ir mes turime infrastruktūrą, kurią galim, technologinę infrastruktūrą, kurią galim pasiūlyti irgi lygiai taip pat. Tai reiškia, kad pagrindinis skirtumas yra tai, kad nei Coursera, nei Udemy nesiorientuos taip giliai į vieną nišą ir neturės tiek to vadinamo know-how, kad galėtų pasiūlyti industrijai tą tokio lygio turinį. Visi startuoliai orientuojasi kažkokia didelė rinka, ar ne, kad stengiasi pabėgti kuo toliau nuo tos Lietuvos, ar ne, kad tas verslas būtų, kaip čia, kopijuojamas, keilinamas, ar ne. Taip. O tu pasirinkai sritį tokią gana siaurą. Jeigu kalbant apie rinkos dydį iki COVID-o, jeigu vertinant tai pinigais, tai yra 1,3 milijardo dolerių viso pasaulio outsourcinamo aviacijos vadybinių mokymų. Tai reiškia, už tokią sumą rinka nuperka mokymus savo darbuotojams. Tai čia, kalbant apie 2019 metų skaičius, per visą COVID-inį laikotarpį pati rinka traukėsi, dėl to, kad biudžeto eilutėse atsirado žymiai reikalingesnių dalykų, kad verslas tiesiog išliktų aviacijos. Ir susitraukimas buvo nuo 60-70% skiriamų pinigų mokymų. Šiandien dienai, ką mes matom, aviacija atsigauna. Ne, mes pragyvenam pandeminį tą laikotarpį ir jau tai mum irgi yra geras ženklas, dėl to, kad per visą šitą COVID-inį laikotarpį mes subildinom produktą, mes sukūrėm turinį ir prie aviacijos atsigavimo visos šitos bangos mes judam su ją kartu. Aha. Aš suprantu, kad milijardas, kiek sakai, 1,6 milijardo, ne? 1,3 milijardo. 1,3 skamba gerai. Bet turi būti pakankamai agresyvus, kažkom geresnis už kitus, kad atsikasti iš to milijardo dalelę savo. Tai, taip. Nu, sudėtingas darbas, ne? Tai yra milžiniškas ir sudėtingas darbas, bet nereikia pamiršti, kad aviacija yra iš vienos pusės labai dinaminis verslas ir industrija, bet iš kitos pusės labai konservatyvus. Ir mokymų srityje aš galiu drąsiai teikti, kad verslas neturėjo kitos alternatyvos paslaugai, tik pirkti iš tų paslaugų tiekėjų, kokia jinai buvo sukurta iki mūsų, dėl to, kad šiandien dienai aeroklasas yra žymiai pranašesnis technologinė prasme, ką tai reiškia, kad mūsų mokymus gali mokytis kiekvienas žmogus su bet kokiu device'u, bet kuriuo metu ir pagal savo nusistatytą tą vadinamą mokymosi kelią. Jeigu mes imam mūsų konkurentus kaip IATA, SOFEMA, tai reiškia, kad tu turi arba eiti į fizinę klasę, arba nustatytų kalendoriniu laiku prisijungti prie Zoom'o ir mokytis tada, kada jie suformuoja, tarkim, klases. Mūsų atveju mes neribojam savo vartotojo, o mes suteikėm jam galimybę pagal jo poreikį, galimybės mokytis aviacijos, va dabar, kai tu tiesiog užsinori. Tai tu nori pasakyti, kad tu neturi konkurentų, kurie paslaugą tiekia taip kaip tu. Tokios paslaugos kaip aš, kurie kurtų ir turinį, ir turėtų platformą kaip marketplace, kad ją parduotų, šiandien alternatyvos tokios nėra. Jeigu mes sakysim, kad mano konkurentas yra Coursera, kuri teoriškai galėtų turėti tokį modulį, bet jinai neturi kitų technologinių sprendimų, kuriuos turime mes iš esmės. Pavyzdžiui, mes galime suformuoti mokymus, custom mokymus savo klientui, su savo dėstytojų visų networku ir sukurti pagal jo poreikį reikalingus mokymus. Šiuo atveju Courseroj tu jau turi final produktą, ar ne? Tai mes, jeigu turim, mes pardavinėjom savo mokymus tiek B2C, tiek B2B. Jeigu ateina pas mus, pavyzdžiui, Etihad oro linijos ir sako, mes turėsim kitais metais 100 newcomerių, tokiose ir tokiose sferose, jūs turit networką, jūs turit know-how, kaip paruošti mokymus, mes sakom, be jokios abejonės, mes galim jums padėti ir sukurti visą newcomerių procesą ir jie tiesiog gauna prieigą prie mūsų platformos ir mokosi. Aš galvoju, čia galima paaiškinti, kodėl Coursera daro
tokį standartizuotą daiktą, nes jiems reikia skėlinti, ne? Be jokios abejonės. Tu, kai tu darai custom daiktą, siuvi pagal kiekvieno dydį. Jo, bet čia yra tik viena mūsų pusė. Mes kalbam apie, tarkim, kuo mes esame išskirtiniai, jeigu tai yra verslo klientus, ar ne? Okay. Jeigu kita pusė mūsų yra, tai yra, kad mes lygiai taip pat kaip Coursera talpinam savo marketplace įvairių sričių, kaip ir minėjau, aviacijos mokymus. Tai reiškia, kad iš vienos pusės bet kas gali nusipirkti pas mus mokymus, nebūtinai verslas, ar ne, jau kuriuos mes sukuriam su top profesionalais aviacijos pasaulyje. Šalia to mes galim ruošti custom sprendimus, individualius sprendimus verslo. Tai reiškia, kad mes skeilinam į kitą pusę, ar ne? Nes nu, mes žaidžiam, mes ne Coursera, mes žaidžiam grinai vienoj nišoj ir mes matom tenai labai labai daug galimybių. Dar vienas mūsų laidos partneris Zairo. Galvoju, kad visiškai natūralu ir organiška, kad Zairo palaiko mūsų projektą. Kodėl? Nes mūsų žiūrovai turi minčių, ne? Ir jiems kartais reikia nedėlio postumio, kad jie tas idėjas įgyvendintų, tam jums reikia įrankių, o Zairo tam puikiai tinka, nes jūs galite visiškai nesunkiai, paprastai, labai greitai pasidaryti puslapį, nereikia daug galvoti. Prisėdot, realiai pasidarėt, ten, man atrodo, ir dirbtinis intelektas jums galėtų tuo klausimu padėti. Dar, kadangi kompanija pasitiki savo produktu, 30 dienų jie gali jums grąžinti pinigus, jeigu kažkas nepatiktų, bet iš tikrųjų aš nelabai matau tame prasmės, nes kainos yra labai nedidelės, mūsų žiūrovam yra išskirtiniai pasiūlymai, po šito video jūs galite pasispausti nuorodą, gausite ten didžiulę nuolaidą. Plus, jūs gausite 3 mėnesius naudojimosi nemokamai ir domeną metams dovanų su bet kurio metiniu planu. Aš galvoju, kad jums kartais tiesiog reikia gal nustoti galvoti, o paimti ir kažką padaryti. Taigi, pasinaudokit pasiūlymu. Taigi mes tęsiam trumpus susitikimus ir pažintis su Smulkaus verslo akademijos dalyviais. Su Tomu pasikalbėsim. Taip. Jūs iš Klaipėdos važiavote? Taip, iš Klaipėdos. Iš Klaipėdos. Ir važinėjo specialiai iš Klaipėdos į Vilnių dėl šitos akademijos? Taip, važinėjom. Daug kas vyko nuotoliniu būdu. Taip, bet į renginius važiavom. Koks jūsų verslas? Mes prekiavome gėlėmis, turime gėlių saloną miesto centre Klaipėdoje. Dirbame jau 23 metai. Ir prekiavome pokštėmis, kintomis gėlėmis, teikiame pristatymą į namus ir kitas paslaugas susijusios su gėlėmis. Tai gerai, kokias turėjot problemas, dėl ko atėjote į akademiją? Esminė problema, kad reikėjo šiek tiek reorganizuoti savo verslą dėl pandemijos. Turėjome sumažėjimą fizinėje parduotuvėje ir turėjome drastišką augimą internetinėje erdvėje. Tai reikėjo naujų resursų performuoti visą įmonės veiklą. Tai problema buvo, kad ištiko jūs pandemija, gėlėjom nepaprekiausia, ar ne, užsidarė parduotuvė, bet internetu pradėjot prekybą. Taip, išaugo didelis poreikis internetu. Aha. Tai kokia problema? Pardavimai yra? Pardavimai yra, tačiau personalas, valdymas, kadangi tai yra šeimos verslas, didelė našta, tai yra šeimos verslas, mes dirbame kartu su žmona ir samdome keletą darbuotojų. Tai didelė našta krito ant mūsų pečių, ta prasme, Svetbanko to įvadinio renginio metu, ta prasme, mums ir kilo idėja, čia jau pats Svetbankas mums pasufleravo, kad mes iš vis nedirbame su verslo sektorium, B2B, ar ne? Mhm. Tai mes tik tai pardavinėjom ten į gatvę, arba kas kreipėsi mumis internetu ir visą kitą. Kai mums priskyrė Svetbankas kaip mentorių savo verslo skyriaus darbuotoją, tai man iš karto šovė mintis, kodėl mes nedirbame su verslo sektoriumi visiškai. Ta prasme, vėlgi dirbame tik tai, kai mūsų paprašo kažkas, ar ne. Šovė mintis, kad kodėlgi nepabandžius, su pačiu mentorium Giedrium apsvarstėm visas tas dalykus ir ko pasiekoje sukūrėme tarsi platformą, puslapį, kuriame bet koks verslo įstaiga, ta prasme, iš anksto su jais, aišku, susiderinus, gali užsakinėti pas mus gėlės, pačiu paprasčiausiu būdu, jiems nereikia nei skambinti, nei kažkokio elektroninių rašyti, tiesiog suspaudyti kelis klavišus ir gėlės jau važiuoja. Suveikia? Dar dirbame to klausimu, čia buvo sumaišius ir tas pandemijos aktyvėjimas visus tos kontaktavimus su įmonėm, po to mūsų užgriuvo švenčių čia sezonas, buvo kovo 8 valentino diena, tai
tie planai nusikėlė, bet va dabar intensyviai dirbame. Pirmieji pasiūlymai va, buvo išsiųsti praeitą savaitę, laukiam atsakymų. Man visada buvo įdomu klausimas, kas yra tie tokie pikai, kovo 8, kas ten dar kokios... Valentino diena ir, mamos diena. Ir vainikuoja viską mamos diena. Taip. Mamos diena. Mamos diena tai yra jau iššūkis. Tai jau. Kiek kartų išauga pardavimai tą dieną? 20 kartų. 30 kartų, taip. Būna taip, kad baigėsi gėlės? Tai va čia ir yra vienas pagrindinių iššūkių, kad pasirūpinti tiekimu gėlėmis taip, kad jų netrūktų, bet ir labai svarbu, kad jų ir neliktų. Nes dažniausiai... Taip, tai bus tavo uždarbis, kuris atsidūr šiukšlių dėžėje. Tai kokias turėjot problemas, ką norėjot spręsti akademijoje? Mes susidūrėme su augimu internetiniai platybei. Tai kaip minėjau, kadangi pandemijos metu labai išaugo internetiniai užsakymai, tai mums reikėjo reorganizuoti įmonės veiklą. Tas augimas buvo sustojęs ir, kaip minėjau, tai paskatino mus kreiptis į verslo sektorių. Tai, o kokius patarimus iš mentoriaus gavot, kur pačiam įstrigo, kad jo nepagalvojau seniau? Esminiai patarimai ir buvo darbas su verslo sektorium. Tai pasirodo nėra taip paprasta, tai neužtenka vien ateiti ir pasiūlyti, nes dažnai tu atsimuši į sieną arba pataikai kontaktuoji su netinkamu asmeniu, netinkamu būdu. Tai ir buvo esminiai patarimai, kaip prie to prieiti. Ir kadangi tas mūsų projektas vis dar tęsiasi, vis dar pasiruošimai darbai vyksta, tai dar tą tokį galutinį sprendimą mes, manau, priimsime su Giedrim kažkiek vėliau, koks yra tinkamiausias būdas tai pateikinėti. Mes dar vis dirbame tuo klausimu. Bet supratau, kad pagrindinį dalyką, ką jūs savo išsikėlėt, paimti verslo sektorių, ne? Taip, bent jau dalį jau. Aha, o padidinti žmonių, kiek ateinančių iš gatvės įmanoma ar ne? Ar jau kiek ateina, tiek ateina? Jo, tai aš manau, geografija tai apriboja. Klaipėda yra prie jūros, nuo jūros pusės tikrai nieko nepasimsi. O vietiniai klaipėdiečiai ir ten miesto svečiai, manau, mus puikiai atpažįsta jau. Mūsų ženklas yra gerai žinomas ir ką jau turime, tą turime. Savo ilgalaikių įdirbių, manau, turime reputaciją ir turime lojalius klientus. Kas pačiam akademijoje įstrigo dar be to, kad su mentorium bendravot? Kokia paskaita labiausiai įstrigo ar gal kažkoks kitas žmogus pamatytas? Esame praėję tikrai... per savo klaidas, tarsi esame padarę labai daug klaidų, klupinėjom ir taip toliau. Tai labai smagu buvo, kad sužinoti, kad nu, mes esame teisingame kelyje, tačiau labai buvo skaudu girdėti, kokią kainą mes tą pasiekime. Mums reikėjo labai daug metų, kad tą pasiekti be šitos programos, be panašių, be tam tikrų žinių. Žodžiu, labai daug gėlių nuvyto, kol supratot, kaip prekiauti. Galbūt ne tiek, ta prasme, nuostoliai yra gėlėse, kiek savo pastangose ir savo darbe, savo laike. Tai. Aš galvoju, gėlės vis tiek yra gyvas daiktas ir aš labiau tikėčiau, kad tokio daikto pardavimas yra gyvas procesas. Bet sakot, kad internetu neblogai sekasi, ne? Turime labai daug emigravusių tautiečių, kurie dirba užsienyje, kurie gyvena nuolatos kitose šalyse. Ir jie dažnai nori pasveikinti savo artimuosius. Ir čia yra kalba apie šitokį gėlių pardavimą. Tai nėra tai, kad aš savo užsisakiau į namus gėlių pasimerkimui. Taip, dirbsime ir šito klausimu. Čia yra viena nauja idėja, gėlių prenumerata. Tai tarsi žmogus nuolatos gavus ten kiekvieną savaitę atšviežintas gėlės. Gėlių prenumerata, koks super dalykas, ne? Taip, jo, čia yra tarsi ir naujovė mūsų rinkoje. Dar niekas to nesiūlo taip plačia prasme. Tai pabandysime gretimai įdėkti ir šitą paslaugą, o grįžtant prie klausimo, kadangi gėlės užsakinėja žmonės būdami užsienyje, tai jiems yra svarbu tinkamai kokybiškai pasveikinti. Supratau. Tai ir džiaugiatės, kad sudalyvavot. Taip, be abejo. Aš irgi džiaugiuosi. Tikiuosi, kad jums viskas bus gerai. Ko ir linkiu. Ačiū. Juliau, apie startuolių finansavimo modelį noriu pakalbėti, ne? Galvoju, tai nu, kaip pats, ne, kaip mes suprantam, kad tai nėra tas standartinis variantas, ne, kada studentai du sukūrė kažkokį startuolį, atėjo paprašė pinigų, ar ne?
Kaip atrodo finansavimo modelis? Tai nėra tik tai visos akcijos priklausančios ar ne korporacijai. Jūs turite ir co-founderio, ne, kurie yra dirbantis arba iš managemento, ne? Kokį modelį jūs taikot? Kiek jūs to akcijų paliekat tiem žmonėm? Kiek pinigų esat išdalinę? Kokio dydžio tavo fondas? Pradėsim nuo to gal, kad esam ką pasiskelbę savo, tai turim 20 milijonų fondą. 20 milijonų eurų. Jo, 20 milijonų, tai čia noras yra investuoti į būtent startuolius. Ne, pagrindinis fokusas yra į aviacijos susijęs startuolius. Bet kaip aš sakau, mes neribuojam savęs, ne, nu, jeigu matom kažkokia kita gretima industrija, ne, kaip pavyzdžiui, va, toj paliesim elektromobilius, kaip pavyzdys, ne, jeigu mes ten turim supratimą, kur mes einam, tada galėtum ir tikrai galim svarstyti. Fokusas yra, galbūt, tokius į ankstyvesnės stadijos startuolius, nu, ten, kur mes galim nešti kažkokios ir pridėtinės vertės per savo tinklą, ne, per savo kažkokias tai pagalbas, kontaktus ir panašiai. Tai toks yra, žinai, auginimas. Dabar, kada kalbam apie startuolius, tai jeigu mes kalbam apie investicijas į išorinius startuolius, tai ten tikrai taikomės visiškai standartinio naratyvo, ne, taip kaip rizikos kapitalo fondai, ne, kiek investuoja, kiek tikisi gauti mainais tų akcijų, tai manau, kad mūsų lūkesis yra adekvatus. Daugiau žiūrim kažkokias plėtros. Kaip pavyzdys, irgi žiūrim, aišku, gal kiek tai idėja mes patys tikim, ne, kiek mes tikrai turim, manau, jeigu tai aviacijos supratimo, kad tai gali veikti, ir tada tu gali nuo jau eiti kalbėtis, ne, ar jie turi pasidarę kažkokią tai prototipą, ar jie turi jau pajamų generuojantį startuolį, na, to priklauso, kiek mes galim investuoti. Čia irgi nesam labai apsibrėžę, ne, čia gal ir skiriasi tie vadinami, žinai, corporate venture capital, tai korporacijų rizikos fondai. Mes esam savo pasakę, kad toks orientyras galbūt yra tie 5 metai, ne, kas tipiniai 5-7 metai tam rizikos fondui, bet mes neribuojam savęs laikę. Tai šiai dienai esam iš fondo tiesiogiai investavę į Aeroclass, ne, startuolį, ir į Eva Motors, tai būtent vienas dirba aviacijos mokymų srityje, ne, ir šiuo metu elektromobilių, ne, tą turim Eva Motors, kur mintis yra, kaip parduoti galima būtų elektromobilius, naujus elektromobilius visiškai online, ne, tai nereikėtų važiuoti tipinį tą parduotuvę, dealershipą vadinamą, ne, ir tą galima būtų daryti iš namų. Kas dabar tavo portfelėje jau yra? Kokios įmonės, kokius ryčių? Gal gali pavardinti? Jo, tai porą paminėjau, bet realiai, jeigu taip per kategorijas pasižiūrėtume, ne, tai dalis yra susijus būtent su mokymais. Ne. Turime pilotų tokią, pilotų ir viso aptarnaujančio personalo duomenų bazę, ne, Aviation CV, kuris veikia jau gal, nu, ilgesnį laikotarpį, bet ten mintis yra, toks atikmuo yra galbūt LinkedIn'as, kaip aš sakau, ne, aviacijos segmentam, pilotam, cabin crew, ne, inžinieriam, ne, tai aptarnaujančiam personalui, kur poreikis tikrai dabar auks, nes vėlgi per COVID'ą tas labai didelis buvo įvykis, kada dalis žmonių tiesiog pasitraukė iš industrijos, kažkas išėjo į pensiją, kažkas susirado darbus kitur. Tai turim dar online treningus ir sertifikuotus, ne, kas tam tikriam inžinieriam veikia. Turim didelį medijos portalą aviacijos, būtent segmente, Aerotimes. Šiai dienai generuoja virš 2 milijonų mėnesinių lankytojų, ne, fanų, žmonių, kurie domisi aviacijos nuo verslo aviacijos iki galbūt civilinės aviacijos, iki galbūt net karinės aviacijos, kurie skaito naujienas, domisi renginiai Air Conventionas. Turim ir tų tokių sunkiasvorių B2B, ne, segmente, kur matom, tai šiek tiek prieš tai kalbėjom apie detalės, tai turim vadinamą tą marketplace'ą, ne, būtent kur gali pirkėjai ir pardavėjai vieni surasti kokių trūksamų detalių, stendų nuoma, ne, tai viskas, kas nus daugiau fokusas yra, kur mes tikrai suprantam aviacijos segmente, ką tu matai naujas galimybės, ypatingai B2B, tai nėra, kaip prieš tai minėjau, fokusas, ne, į tą konsumerio dalinai dalį, ne, tikrai nekursime, manau, dar vieno startuolio, kaip greičiau nuspirti bilietus, ne, ar ilgiau nuspirti bilietus. Aš galvoju, jūs sprendžiat vidinės problemas, realiai skaitmenizuojat savo vidinius procesus arba vidinius verslus ir iš to gali gimti startuoliai, ne? Taip, tai vat, kaip mes ir statome, ne, mes išnaudojame tą žodį užsienį labai populiaru, tas venture building, ne, tai vat, būtent matydamas, identifikuodamas tas problemas, ne, to pačiu galvodamas ir ar gali savo išsispręsti, bet mes įstatom kaip atskirą darinį, kaip atskirą startuolį, kuris eina nuo pirmos dienos ne viduje pardavinė, aišku, ir viduje parduoda, jeigu tai gali pakeisti, bet eina, ieško klientų išorėje, ne, nes tikrai yra aibė
tokių pačių kaip mūsų dukterinių kompanijų, kurios susiduria su tikriausiai tokiam pačiam problemu. Tai tu matai tą rinkos dydį, tada tu gali įsivertinti. Ir būtent to prizmę ir tą statom. Žiūri mūsų žiūrovai ar ne, žiūri žmonės, kurie tikėtinai galvoja apie savo startuolius. Ar galėtum pasakyti, kokių startuolių aviacijos srityje šiuo metu labiausiai trūksta arba kur yra niša, kur galėtų va, kažkas galbūt pagalvoti, padirbėti to klausimą? Vienos gal srities nei iš karto neižvelčiau, ne, nes jų yra tiesiog labai platu, ne, bet pradėčiau nuo to, kur yra reikėtų žiūrėti, kaip ir sakau, nuo B2B segmento, ne, tai verslas verslas. Eiti, bendrauti, klausti, ne, kur tie yra nepatogumai, kurie susiduria. Ne. Šiai dienai aibė popieriaus keliauja su detalėm, su kažkokiam procedūrom, ne, darbuotojai, pilotai, inžinieriai kaupia papkės apie savo darbo patirtį į popierių. Ne. Tai vienas paprasčiausias dalykas, vien čia jau yra aibė elementų. Kitas, aišku, kad yra labai daug žmogiškojo faktoriaus, ne, kuris stebi, tikrina, žiūri ir taip toliau. Man atrodo, čia galimybės bus įvairiom video analizėm įrankėm, kurie gali galbūt pradžiai papildyti, ne, neskubėčiau galvoti, kad tai būtinai pakeisti turi šiai dienai žmogo, ne, nes, nu, nepamirškim, aviacija yra tikriausiai dominuojantis faktorius saugumas, ne, ir saugumas, ne, tai kol nėra uždubliuota arba užtrigubinta tam tikri elementai, ne, tol niekas nevyksta. Bet tai gali būti pradžiai pirminėme etape papildymas, o ne kažkoks tai žmogiškojo faktoriaus, o ne skaitmenizavimas, vėliau palaipsniui tas galėtų būti augimas. Aišku, yra labai daug rinkoje, ką mes gal patys skaito, matome, ne skraidančių startuolių, ne volokopteriai visi, skraidantis ir taksi. Tai tikrai yra ateitys, bet, nu, suprasim, kad tai tikrai dar užtruks. Nes paprastas gal pavyzdys nuo lėktuvo sėdynės, kad jie nuo pirmų, žinai, tų dienų, kada tu kuri dizainą, kada darai testavimus, kada tu masiškai paleidi gamybę ir jos pradėjai montuoti, praeina maždaug 3 metai. Ne, tai tu suvoki, kiek ta industrija, nu, deda vis dėlto fokusą į saugumą. Ir kada mes kalbam apie skraidančius taksi, nu, tai ar tai tikrai realu peršokti saugumo elementus, kada mes kalbam apie, žinai, žmonių gyvybės ir gabenimą, nu, tai tikrai tai šiek tiek užtruks. Kaip tu pats atradai iš vis šitoj industrijoje? Tu darai vieną kitą savo startuolį turėjo, ar ne? Tai tikrai. Gavosi kas nors patiko? Tikrai prieš kokį, kiek jau čia, kokį, gal 10 metų atgal turėjau keletą savo startuolio, ne, buvau tas entrepreneris, kuris bandžiau. Tuo metu buvo įdomus laikai, ne, tuo metu tikrai nedominavo ypatingai Europoje rizikos kapitalo fondai ir prisitraukti pinigų buvo sunku, tai šiek tiek buvo ta gal kitokia istorija. Po to, kurį laiką dirbau su technologijom ir pačių industrijų pritraukimu, su fintechais, ne, pritraukimu į Lietuvą, kuomet dirbau Investuok Lietuvoje. Ir tas bendravimas su fondais, su founderiais, ne, įkūrėjais, visais vadovais, tas gilinimasis ir atėjo žavesys. Po to keletą metų dar dirbau transporto segmente, būtent prie korporacijų statymo pritraukimo, tai yra transporto inovacijų centras. Kuomet dirbom prie geležinkelių, Lietuvos pašto ir kelių priežiūros, kaip ten pritraukti, ne, inovacijas ir startuolius. Na, ir galiausiai tas, na, mano naratyvas, kur aš matau labai dar neišsemtus aruodus korporacijų inovacijas, būtent, nu, ir atvedė mane iki Avia Solutions grupą, kur mintis ir yra, kai aš ir pats atėjau ir klausiau, tai kiek jūs rimtai nusiteikia, ne, kiek jūs jau esat padarę, ir kai tu žiūri šiek tiek atgal, kad mes jau turim keletą tų technologijų kompanijų, egzistuojančios ir tas noras, ambicija auginti visą šitą ranką, ne, technologijų pagrindų, man atrodo, tas ir atvedė, kad aš atėjau ir matau daug galimybių. Ir būtingai tas aviacija, nu, tikriausiai daug kas jaučia sentimentus aplamoje aviacija kaip segmentai industrijai, bet man atrodo, čia tas galimybės, būtent kiek tai yra dar neskaitmenizuota, ne, nesukurta, gepau, čia tas žavi. Tai o pačiam savo startuolį teko turėti, pardavė finaliai, kas nutiko jiems? Mano startuoliai, taip kaip 90% rinkos startuolių, baigė. Ne, jie baigė, neišvydė dienos šviesos. Turėjau startuolius, kuriuos reikėjo tiesiog apsispręsti, žinai, e-komercijos tuo metu buvo startuolis, ar reikia gauti investicijų, ar tiesiog reikia uždaryti. Tai jų buvo tokia, geras buvo labai pamokas, nes ką aš dabartiniam ir savo vat, kolegom visiems pasakoju, ne, einam greičiau testuojam, einam greičiau parduodam, nekurkim visų produktą, nes perėjau per savo kailį. Susikuri geriausia atrodo rinkui tuo metu produktą ir tu supranti, kad galbūt ne visai jo reikia. Arba nereikia, arba jau pavėlavai, kol pabaigai. Arba pavėlavai. Yeah. Tai tą, ką aš dabar sakau, eikim ir parsiduokim. Pažiūrėkim, ar klientai moka pinigus už tavo tą idėją. Jeigu moka, tada kurkim visą tą likusią dalį.
Džiaugiamės, kad mes tęsiam bendradarbiavimą su NordVPN. Aš jums vis pakartoju, kaip svarbu šiuo momentu yra VPN paslauga. Be to, kad jūs saugo savo srautą internete, kad jūs galite žiūrėti Netflixą ir visus kitus dalykus, nes jie turi, man atrodo, 6500 serverių per visą pasaulį, tai galite realiai prisijungti iš bet kurios pasaulio šalies. Bet dar vienas labai svarbus dalykas, kad VPN'as nebėra vien tik tai VPN'as, jie turi savotišką vidinę antivirusinę programą, ar ne? Visas srautas, kuris per VPN'ą eina į jūsų įrenginius, yra filtruojamas nuo viruso ir tai yra dar viena papildoma apsauga nuo kenkėjų, nuo tų, kurie stebi, ką jūs darot internete, galbūt medžioja jūsų asmeninius duomenis. Tai nepamirškite, šiandien kaip niekados, aš pats praktiškai kasdieną jaučiu ir savo darbuotojams rašau, kad saugokimės, dėkim dvigubus slaptažodžius, stebėkim, ką mes rašom, sėkim, ar sąskaitos nėra perėmamos viduje, pasitikrinkim kitą kartą telefonu. Aš galvoju, gal apie šitą reikėtų netgi padaryti atskirą laidą. Be žodžių, trumpai, naudokitės NordVPN'u, nes sėdi didžiulė kompanija, kad išspręstų visus saugos klausimus ir jums reikia mažiau sukti dėl to galvą. Taigi, po šito video tradiciškai yra linkas, kur jūs gausite specialias sąlygas pritaikytas mūsų žiūrovams. Naudokite. Žiniasklaidos priemonės, portalai, suprantu, kad gyvena iš reklamos, iš banerių, iš, nežinau, iš ko dar jie ten surenka tų pajamų. Dabar pradeda subscriptionus kažkokius registracijas daryti mokamas, ne? Iš ko jūs gyvena, iš ko pajamas renkat? Tipinis žiniasklaidos monetizavimo modelis yra reklaminės pajamos, kaip ir visiškai teisingai įvardinat. Mes to tarpu savo pajamų portfelį gaunam iš kelių dalių. Tame tarpe yra be abejo reklamos pajamos, kadangi turint 2,5 milijono tų unikalių lankytojų per mėnesį, tikrai būtų nelogiška to neišnaudoti. Mhm. Tačiau iš kitos pusės šie vat įsijungia tas mūsų, sakyčiau, tikrai unikalus kampas, kad esame hubas, kuris jungia keletą paslaugų vienoje vietoje. Tai mūsų antroji pajamų kryptis tai yra mūsų įdarbinimo paslaugos. Trečioji pajamų dalis tai yra įvairūs su aviacija susiję renginiai, kurie turbūt išgyveno savo piko laiką prieš pandeminiam laikotarpį. O kas yra renginys? Va, tai konkretų pavyzdį? Tai yra gyvos konferencijos aviacijos temomis, prekės ženklas Air Convention. Ar per pandemiją skaitmeninis konferencijos variantas pelningas buvo? Jis atpirkdavo investicijas. Tai tikrai nebuvo kažkoks tai aukso skrinė, turint omeny jo ankstyvoje stadiją, kadangi tą formatą tik įvedinėjom, bet dėl savo sąlyginai mažesnių investicijų, lyginant su fizinė konferencija, kur reikia namuoti viešbutį ir panašius dalykus, tai buvo save išlaikantis ir atperkantis verslas. Mhm. Kai pradėjo daryti konferencijas aviacijoje, ne, kur žmonės yra konservatyvūs, ne, kaip reikia užsirekomenduoti, kad kažkas į tą renginį atvažiuotų? Mhm. Kai tu paleidi naują renginį, ne, o rinkoje yra kažkokie kiti, ne, nu dabar paleiskim konferenciją, kokią nors vadovų, kai jų jau yra pilna, ne, tai nieks nevažiuos. Kaip va šitoje rinkoje, kuri tokia konservatyva, užsirekomenduoti, kad kažkas atvažiuotų? Pirmas dalykas, į ką tikrai žiūri konferencijos potencialūs dalyviai, tai yra į dalyvaujančią publiką. Ar dalyvauja lyderiaujančios pasaulio avialinijos, ar susirenka žinomi aviacijos, ten, vadovybės vardai ir taip toliau. Antras tas sėkmės faktorius, dėl ko renkasi žmonės į konferencijas, tai yra keynote speakerių temos. Kokias temas jie nagrinėja, kokias temas gvildena ir panašiai. Mhm. Na ir turbūt trečias dalykas, tai nemažai reiškia ir pati lokacija, tai yra kur konferencija yra organizuojama, kad būtų patogu atvykti, kad lokacijos, logistikos prasme būtų patogu. Supratau, konferencijų dalį supratau. Dabar galvoju, dar grįžtant prie to varianto, media kanalas ir kaip čia, CV portalas, ane, kur
žmonės gali susirasti darbą. Aš galvoju, kad tai yra pakankamai toks gudrus modelis. Ar galvoju, jas gavosi organiškai, netikėtai, ar čia taip ir buvo užmastyta, kad portalas kūrė srautą profesionalų, kurie ateina kažko pasiskaityti, tu juos pripratinė ir kada tu turi srautą, tai jau tu to srautu gali nuspręsti, ką tu nori daryti. Ar pasiūlyti jiems darbą, ar pasiūlyti kažkokių naujų galimybių, arba tiesiog pasakyti tai ateinančio auditorijai, kad va, mes turim duomenų bazę, kur jūs galite susirasti potencialių darbuotojų. Čia taip gavosi netyčia, ar čia va, tokia idėja ir buvo nuo pradžių? Tai gavosi ypatingai tyčia. Ypatingai tyčia taip gavosi. Ir aš gal tada mintim trumpai sugrįšiu į 19 metus, kada iš principo juridinėme vienete, tai yra įmonėje, buvo keletas verslo krypčių, kurios buvo neįtin viena su kitomis susijusios. Buvo aerotime.aero žiniasklaidos portalas, kuris fokusavosi labai konkrečiai į naujienų publikavimą. Buvo jau mano minėta konferencijų tema su savo atitinkamą internetiniu portalu, su savo fokusu ir taip toliau. Buvo, reiškia, aviationcv.com, ta marketplace'as arba CV bazė. Buvo tam tikrų profesinių, labiau nišinių renginių kryptis Pilot Career Show, kurių metu mes padėdavom verslo užsakovams susirasti pilotų. Viskas buvo, nebuvo vieno dalyko, nebuvo visa tai jungiančio, nu, tokio agreguojančio modelio arba ekosistemos, jeigu taip galima pavadinti. O būtent tame ir slypėjo potencialas. Nes, na, vienas laukia ne karys, paprastai tariant. Tai naujienų portalas gyveno savo konkurencinėje aplinkoje ir atitinkamai visi kiti. Tai sekant gerasias pasaulio praktikas ir matant, kaip bendrai, nu, didieji pasaulio prekės ženklai būtent tos ryties inovavo, kaip jie vystėsi, reiškia, tai mes ką padarėme, tai mes apjungėme visą tai, išsirinkę aerotime.aero kaip flagmaną, po kuriuo, kaip po skėtiniu prekė ženklu, pakišom ir visas kitas mūsų teikiamas paslaugas. Tokiu būdu mes gana plačiai aviacijos auditorijai sukūrėm tą vieno langelio principą, kai tu atėjęs vieno, esi įtraukiamas kito ir tada žiūrėk, jau ir nebeišeisi iš tenais. Startuolio statusas. Aš vis dar abejoju, kad jūs esate startuolis, ar ne? Paprastai startuolis kelia kokius tikslus. Augimo, tada eiti antrą, trečią investicijų raundą, pristraukti investicijų. O pačiam kokie uždaviniai kaip vadovai buvo keliami, kai atėjo to dirbti? Aš turbūt galėčiau paprastai vardinti, tai yra vertės auginimas. Šitame etape, kas yra gana turbūt natūralu startuoliam, nėra siekiama, kad apatinė eilutė būtų teigiama čia ir dabar. Visas dėmesys yra koncentruojamas į vartotojų bendruomenės kūrimą ir to auginimą. Mano interpretacija į vertės auginimą, kalbant apie skaitmeninius verslus, tų skaitmeninių verslų esu pačiupinėjęs nemažai įvairiuose sektoriuose, sakyčiau, yra turbūt pora pagrindinių fokusų, į kuriuos krypsta visų investuotojų akis. Pirmas dalykas, kad būtų pasiteisinęs verslo modelis, kurį būtų galima kopijuoti ateityje. Ir antras momentas, tai yra tas proven concept of work. Tai vat, jeigu yra tie du, tai tada ateityje bet kokiam raunde arba bet kokiam scenarijui, tai yra apčiopame vertė, kurią bet kuris investuotojas supras vienodai. Už mūsų yra čia savotiška studija, ne? Taip. Čia irgi jūsų, kaip čia, dalis projekto, media kanalo? Visiškai teisingai. Mes ją viduje komandoje vadiname kūrybinę studiją. Tai nėra ta studija, kurią galbūt tipiškai būtų galima pamatyti nuėjus ten į komercinių televizijų ar panašiai užkulisius. Tačiau ambicijas turime milžiniškas. Vienas iš mūsų nuosekliai vystomų turinio krypčių, tai yra video turinys. Puikiai matome iš statistikos, iš visų parametrų, kad vartotojai video turinį įsitraukia gerokai daugiau. Tad viena iš krypčių, kurią vystome, tai yra aerotime TV news formatas ir koncepcija,
su noru bei galimybėmis turėti savaitinės AeroTime TV News laidas. Kiek darbuotojų dirba? Virš 30 darbuotojų šiuo metu yra įmonėje. O apyvartas ar pajamų kiek padarėt? Galbūt aš apsiribosiu oficialiai skelbiama informacija, kurią būtų galima surasti. Tai ne, ar dar yra neoficiali kokia nors? Ne, turiu omeny, kad oficiali informacija yra šiek tiek galbūt laike atsilikusi, okay. Kadangi 20 metų apyvartai yra skelbima, tai yra virš 200 tūkstančių. Kokia pačia nuomonė? Tai, kad AeroTime'as priklauso Avia Solution grupėje, ar ne, yra privalumas ar trūkumas kaip startuoliui? Išvelgčiau šiek tiek ir to, ir to. Manau, kad gerokai daugiau privalumų priklausyti Avia Solution Group, kadangi aviacija ir holdinge esančios įmonės, jų portfelis yra pakankamai plačios, kad iš principo padengtų daugiau mažiau visus aviacijos verslo kampus. Tai startuoliui, kuriam dažnai kaip gaivaus oro gūsis yra reikalingi kontaktai, galimybės, prospektai, lycai ir taip toliau, na, yra ypatingai naudinga turėti didžiuosius brolius, sesės, kurie gali padėti suvedant su reikalingai žmonėm arba išvelgti verslo galimybių ir panašiai. Tai čia yra vienareikšmiškai privalumai. Iš kitos pusės kartais startuoliai turi alkanesnės akis, kai nėra didesnės grupės dalis. Ir reikia kovoti už savo išlikimą, kalbant su potencialiais investuotojais. Tai ką, prisėdam mūsų šitoj nuostabioj, ramioj, gražioj vietoj ir aš norėčiau pasiūlyti nealkoholinio Gedimino alaus. Kaip reaguotumėt? Čia tas Gediminas, apie kurį aš galvoju? Būtent tas Gediminas, apie kurį tu galvoji. Supratau. Ar galėčiau tada? Mielai. Ok. Kol tu pili alų, aš noriu tavęs paklausti. Taip. Nu, va, atvirai tai pasakyk. Kai darė šitą startuolį, kiek drąsos tau suteikė, arba kiek tu pajamų suplanavai gauti iš Avia Solution? Aš nesakysiu, kiek pinigų, bet Avia Solutions Group kompanija yra pagrindinė mūsų, kaip sakyti, investuotoja. Mhm. Ir tai yra kompanija, kuri patikėjo šitą idėją ir ją investavo. Bet jie patys irgi perka šitą paslaugą, ne? Nebūtinai iš tavęs, bet... Taip, įsveikata. Grupės įmonės be jokios abejonės perka mokymų paslaugas, bet dažniausiai tai yra privalomi mokymai, kaip aš minėjau, tai techniniai sertifikuojami mokymai, nes įmonės grupė sudaro įvairūs verslai. Tai tarkim, MRO, lėktuvų aptarnavimo ir serviso kompanijos, jos perka savo inžinieriam arba techniniam darbuotojam, kurie vykdo remontą lėktuvų, jie privalo kažkurį periodą išsilaikyti atnaujinti sertifikatus, ar ne? Tai reiškia, kad jie privalo juos pirkti. Mhm. Bet mūsų grupės įmonės, kurios lygiai taip pat lėktuvo aptarnavimo kompanijose dirba ir pardavėjai, dirba ir teisininkai, ar ne, dirba ir marketingo specialistai, komunikacijos specialistai, jiem lygiai taip pat reikia mokymų ir apskilinti savo darbuotojus. Tai tos kompanijos, grupės kompanijos irgi perka iš mūsų šitą paslaugą. Tai startuolis vis tik yra vidinis ar išorinis? Jeigu mes vertinsim, kad idėja pačia, tai prie jos kažkokių tai užuomazgų prisidėjo žmonės idėjinė prasme nebūtinai esantis čia viduje, bet visos jos įgyvendinimas gimė būtent mūsų grupėje ir visas jos privedimas į tą tikrąjį produktą gimė čia. Nes Avia Solutions Group turi naują, pakankamai naują ir gražią iniciatyvą. Tai yra, kad įmonių viduj darbuotojai gali kurti idėjas, jas viduj įsivertinti, nes mes turim labai gerą infrastruktūrą tam, jeigu tai yra idėja susijusi su aviacijos verslu, ar ne, tai startuoliui veikti tokioje ekosistemoje yra žymiai lengviau, negu gimti kažkur tai išoriai. Tai reiškia, kad mes kaip Avia Solutions Group leidžiam
savo darbuotojams kurti idėjas, jas validuoti. Ir tam ir yra sukurtas mūsų tas vadinamas Tech Lab, kur mes sukuriam idėją, ją validuojam per atitinkamą laikotarpį ir jeigu jinai pasiteisina, Avias Solutions Group turi savo fondą, kuriuo ir investuoja šitas idėjas. Tai Aero Classes buvo pirminė tokia, galima sakyti, idėja, į kurią fondas ir investavo, patikėjęs jos sėkme. Tu dirbai Avias Solutions, ar ne? Ne. Tai kaip tu atsiradai čia? Man teko dirbti šalia aviacijos paslaugų esančioje kompanijoje, jai vadovauti, kadangi aš buvau artimai pažįstamas su Avias Solutions Group kolegom, būsimais kolegom, tai būtent per tą covidinį laikotarpį, kai man gimė šitą idėją, tai ir tapo tai, kad, kodėl aš sakau, išorinė ir vidinė. Ne. Tai reiškia, kad jinai gimė kaip ir išorėje, bet iš tikrųjų jinai pradėjo vystytis ir virto produktu, jau kai aš atėjau čia ir įkūriau kompaniją kartu su fondu. Nu, čia skamba labai sudėtingai. Tai tu esi akcininkas šitos kompanijos? Ne, aš nesu tiesiog. Startuolio nesi akcininkas? Ne. Supratau, visos akcijos priklauso fondų investicinėms. Tikrai taip. Bet ar šitas startuolis tada planuoja veikti kaip normalus startuolis? Reiškia, ar jis galvoja apie skeilą, ar jis galvoja apie išorinės investicijas? Šiandien dienai mes labai tolimų tokių planų negalim savo užsibrėžti. Mūsų tikslas šiandien yra per 3-4 metus išvaliduoti pilnai per pirmus šitus metus išvaliduoti savo produktą. Tai reiškia, kad įvesti pilnai į rinkas, kurias mes esam suplanavę. Ir po to galbūt mes ir svartysim kažkokį tai pritraukimą kito kapitalo. Šiandien dienai mes esam pasitvirtinę strategiją, kad startuolis veikia su pagalba Avias Solutions Group investicijų. Mhm. Kokią investiciją jūs gavote iš fondo? Mes gavome 1 200 000 eurų. Liktai yra akivaizdu, bet vis tiek noriu paklausti, iš ko jūs uždirbinėsit? Kaip tai atrodo? Jūs susirandat lektorių, nusamdote, nufilmuojate jį, uždedate ant lektoriaus honoraro savo procentą ir parduodate. Ne, iš esmės visas modelis yra toksai, kad visos autorinės teisės priklauso Aero Class kompanijai. Tai reiškia, mes samdom savo mokytojus, instruktorius arba dėstytojus, arba aviacijos profesionalus ir mes sumokam fiksą už, pavyzdžiui, nusifilmavimą mūsų mokymuose. Lygiai taip pat ją mokama yra ir už visos medžiagos paruošimą. Bet, ką aš noriu pasakyti, visas mūsų turinys ir jo ruošimas yra labai toks sudėtingas procesas. Nes, pavyzdžiui, mūsų turinio komanda, kuri ruošia Aero Class turinį, yra Šveicarijoje. Tai nėra Lietuvoje dirbantys žmonės. Tai reiškia, kad Aero Class nėra tiesiog lokali kompanija, kur dirba tik lietuviai. Mhm. Šiandien dienai mes filmuojam, pavyzdžiui, savo mokymus visose jau kontinentuose pasaulyje. Mes turime profesionalias filmavimo studijose, studijų, kurios yra Australijoje, Amerikoje, Kinijoje, Didžiojoje Britanijoje ir Europoje. Ką tai reiškia, tai yra jūsų studija? Ar ne, tai yra... mes turim partnerių savo. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad mes irgi mokėmės ir tas procesas nebuvo toksai paprastas, kad nufilmuoti mokymą atrodė, kad mes pasikviesim čia dėstytoje, mes turėsim kažkokią vidinę čia studiją, gražiai įsirengę, jisai atskrenda, 2 dienas pas mus pabūna, per tą laiką nufilmuoja, įskrenda ir viso gero. Atėjus COVID-ui, na, kadangi idėja ir gimė COVID-o metu, bet tą procesą reikėjo kažkaip tai atrasti ir optimizuoti. Ką reiškia? Tai reiškia, kad mes pradžiai netgi siūsdavom lagaminą dėstytojui su visa įranga, su laptopu, kuriame buvo įrašyta visa programinė įranga ir video mokomasis, kaip dėstytojui pradėti filmuotis, kaip dėstyti, kaip jis turi būti apsirengęs, kokia tonas jo turi būti, koks backgroundas, nes mes neatsiuntėm green screeną jam, kur, žinai, galėtų. Ir mes, kaip pamatėm pirmus savo nufilmuotus mokymus dėstytojui, su keiksmais, su visais, kaip jam sunku užsisėtinti viską, kaip sunku jam, žinai, tiesiai prieš kamerą, visą mikrofoną susitikti, visą kitą. Ir aš kaip pasižiūrėjau ir aš galvoju, hebra, jeigu mes taip filmuosim, žinai, mokymus, tai aš nežinau, kiek mes jų per metus nufilmuosim, gal 2 max. Buvau atsidaręs visų saitą ir mačiau keletą mokymų ir kainos ten 700-800 eurų. Nežinau, už ką tai yra, už ciklą, už valandą. Ne, tai yra... Jeigu kalbam apie šitus mokymus, tai yra gyvos klasės, tai yra mūsų gyvos pamokos arba paskaitos su lektoriais. Tai neįrašytos, kaip aš minėjau, bet tu jau prisijungi ir mokaisi gyvai.
Į tai įeina dėstytojo pačio vedimas paslaugų paskaitų, tai yra dėstytojo užduodami namų darbai ir jau po to workshopai kartu su studentais, tai yra egzaminas, tai yra Q&A sesijos. Tai yra, nu, ta prasme, tai yra aukštesnio jau to levelio produktas. Tai nėra tiesiog prirekordinis stebėjimas, tai yra jau gyvas interakcijos su dėstytoju. Kaip lektoriai. Taip. Kur juos randat, kaip juos prisitraukiat, tai yra šitos rinkos žvaigždės, ar tiesiog žmogus iš aviacijos? Tai buvo vienas sudėtingiausių klausimų, kai kilo idėja apie šitą platformą ir šitų mokymų kūrimą, tai kurgi mes rasim tos žmonės, kurie ir bus mūsų turinio kūrėjai iš esmės, ar ne? Tai mes supratom, kad mes stebuklo jokio nesukursim ir kaip nauneiminis kažkoksai tai atsiradęs pasaulyje na, kompanija, nepritrauksim nei aviacijos žvaigždžių, nepritrauksim nei kažkokių universiteto dėstytojų. Tai mes supratom, kad mums reikia ieškoti žmonių, kurie turi netvarką. Tai yra tinklą, galinti mums šitą problemą įspręsti. Ir kaip ir minėjau, mūsų viso kontento, ne viso, atsiprašau, dalį kontento mūsų kuriamas yra Šveicarijoje, nes mūsų visų mokymų vadovė yra Šveicarija. Anka Gosling, kuri prisijungė prie aeroklaso iš IATO organizacijos. IATO organizacija yra didžiausia aviation management mokymų paslaugų tiekėja pasaulyje. Jinai viena buvo iš kontento vadovų ir mes supratom, kad mums reikia kertinių žmonių, kurie ateitų ir padėtų šitoje vietoje mums sukurti visą mūsų jau aeroklaso dėstytojų. Okay. Sustopkim šitoje vietoje. O kaip jūs ją pasikvietėt? Kaip įsikalbinat? Vienas startuolis kažkas? Jo, labai buvo įdomi situacija. Mes lygiai taip pat be baimės, be jokių trikdžių paėmėm ir parašėm į LinkedIn'ą, kad mes esam tokie. Ir kad mes tiesiog norim pasikalbėti. Aha, ir sakot, štai tau kosminė alga, ateik pas mus. Ne, nesakėm kosminė alga, mes sakėm, žiūrėk, kokia kosminė idėja. Ir įsivaizduok, kas būsi tu kartu su mumis, kai mes šitą idėją išvystysim. Gosling uždirba daugiau negu tu? Yra daug žmonių, kurie uždirba daugiau negu aš. Tau skaudu mokėti jiems didesnį atlyginimą? Tikrai ne. Tikrai ne. Aš jau ir galvoju, vat, krepšinėgi galioja modelis, ar ne, kad treneris nėra brangiausiai apmokamas. Nu, taip. Žalgirio atveju Sikepčius gal ir buvo brangiausiai apmokamas, bet šiaip treneris nėra brangiausiai apmokamas komandos žaidėjas. Ne? Žvaigždės bėgoja paaikštė, kur uždirba daugiausiai. Taip. Ir visi daro rezultatą. Versle kažkodėl dažniausiai, kad vadovas yra brangiausiai apmokamas, ar ne? Bet jūs atveju sakai, taip nėra. Gali būti dėl, ta prasme, aš manau, kad tai yra šiek tiek pasenęs galbūt tas visas modelis, nes nu, ta hierarchinė sistema tą ir diktavo turbūt seniau, kad nu, vadovas tai reiškia, jis turi uždirbti daugiausiai. Aš manau, kad šiuolaikinėse įmonėse turi daugiausiai uždirbti tie žmonės, kurie atneša didžiausią vertę. Kas būtų Tesla be Elono Musko? Aš manau, kad nebūtų Teslas, jeigu nebūtų Elono Musko. Tai čia vat ir paneigė, ne, kad... Jo, bet aš manau, kad nebūtų ir tokios Teslos, kokia jinai yra šiandien, jeigu jis neturėtų aplink tų žmonių, kurie yra dabar šalia jo. Tai reiškia, kad tai ne taip yra, kad Muskas tiesiog atėjo ir atsirado Tesla. Atėjo Muskas ir kažkas buvo prieš Tesla. Jo galvoje, jo mintise ir jo idėjai. Ir tai, ką jisai padarė su aplink esančiais žmonėmis, tai ir matom rezultatą, kad šiandien yra Tesla. Okay. Norėtum, kad žmonės sakytų, jeigu nebūtų Luko, tai nebūtų aeroklas. Ne, nenorėčiau. Dėl to, kad aš manau, kad jeigu aš būčiau Lukas, kuris sukūrė aeroklasą, tai reiškia, kad aš nesugebėjau suburti aplink save žmonių, kurie tikėtų šitą idėją ir sukurtų tokį aeroklasą kartu su manim kaip komanda, kokį aš matau jį savo svajonį. Kaip tu galvoji, ar tai, kad startuolis aeroklas yra Avia Solution grupės dalis, tai yra privalumas ar trūkumas? Aš manau, kad tai yra labai didelis privalumas, todėl kad aš tiesiog iš techninės pusės pasakysiu, kad mes kaip aviacijos startuolis galime žymiai greičiau validuoti savo idėjas tiek marketinge, tiek produkto kūrime, negu mes būtume tiesiog kaip vienas kažkoksai vienetas. Reiškia, kad šiandien dienai mes galim pasibelsti į kiekvienų kolegų duris, paprašyti jų pagalbos, vertinant atitinkamus dalykus, atitinkamus parametrus, kokybės, mūsų produktą ir gauti aišku tvirtą feedbacką ir mes žymiai greičiau galim tobulinti savo produktą. Supratau.
Nu gerai, ir pabaigai mes turim savo tradicinę rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynė. Pagaliau aš Blitz klausimynę, buvo didelė svajonė jame sudalyvauti, kai žiūrėjau kiekvieną jūsų laidą. Tu esi matęs kiekvieną mūsų laidą? Taip. Kaip taip įmanoma? Todėl, kad aš labai mėgstu jūsų laidą. Ir aš turiu ritualą, tai yra sekmadienio popietė, po 3 valandos, kai pažiūriu serialą Puaro. Tai va, yra du dalykai. Tai yra Puaro ir jūsų laida. Nes aš daugiau laiko neturiu, nes visą laiką atima mano nuoširdus atsidavimas savo darbai. Kokią klaidą startuoliai dažniausiai padaro? Aš manau, kad startuoliai padaro pagrindinę klaidą nepravaliduodami savo idėjas. Nepasidarę namų darbų, o stringalviais eidami į patį produkto final sukūrimą arba na, kažkokį tai jau veikiantį dalyką ir jau bandantis jį parduoti kaip paslaugą ar produktą. Aš manau, kad žymiai didesnis fokusas turėtų būti toj pradiniai stadijoje, kai tu galėtum ar su fokus grupėm arba su prašyti pagalbos tų pačių verslų arba potencialių pirkėjų tavo produkto arba paslaugos, kad tu galėtum ją pravaliduoti. Manau, kad gana dažna klaida tai yra tai, kad startuoliai tam tikrų momentų pameta didelį paveikslą ir užsižaidžia smulkmenus. Pavyzdžiui, bandydami iki galo sutiuninti tam tikrą smulkmeną, kuri iš principo net ir nėra esminė. Tai aš manau, tai yra labai dažnas atvejis, nes na, startuolių ir jų steigėjų santykis būna be galo asmeninis. Tai, o kaip ir savam vaikui norisi, kad visos detalės būtų sužiūrėtos. Kartais tiesiog reikia pasižiūrėti labiau iš tokio malūnsparnio skrydžio, kas suteikia greičio, dinamikos ir nes rinka taigi nestovi vietų. Kol mes kažką paintiuninam, jį sėkmingai šolioja į priekį. Kokios yra tavo mėgstamiausios oro linijos? Smartlinks gal. Turiu seną emocinį ryšį su Emirates avialinijom, nes jos buvo pirmosios mane skraidinusios į rimtesnę tarpkontinentinę kelionę. Tikrai, kada galiu rinktis, tai renkuosi nesusijusias grupės įmonės. Avialinės. Susijusias. Okay. Jo. Ten, kur, pavyzdžiui, jūs nuomojat lėktuvus, ane? Tikrai tai. Ok. Nu, gerai. Koks yra geriausias filmas apie aviaciją? Istorija apie visą Rainiero įsikūrimą oro linijų. Tai yra nuostabus filmas ir jis yra YouTube ir jį galima pažiūrėti visiškai nemokamai apie tai, kaip visas ta laukosto oro linijų sistema gimė. Su dideliu malonumu žiūrėjęs dokumentinį filmą apie Lituanikos skrydį. Jis užkabino manyje tokio patrioto gyslelę. Ir netgi savo vaikus specialiai vežiau į Kauno karo muziejų ir rodžiau sudužusią Lituaniką, kuri ten yra parodyta, kadangi nu, tai yra tas aviacijos istorijos puslapis, kuriuo, manau, pelnytai turėtume didžiuotis. Kas yra 3 turtingiausi Lietuvos žmonės? Tai yra top sąrašas, jie nuolatos kinta. Nu, va, tai o ką tu atsimeni? Aš atsimenu mūsų valdybos pirmininką iš to sąrašo. Ir kurioj jis vietą galvoja? Ten priklausomai nuo metų, ne, bet visą laiką paskutiniu metu top 3 laikai yra. Gediminas Žemelis, Numa ir Raila turbūt Girtekos kūrėjas. Numavičius, Mockus, manau Gediminas Žemelis. Ar pritari, kad bloga reklama irgi yra reklama? Taip, pritariu. Ne, tai tam tikra yra reklama ir tu gali gauti tos laidos, bet reikia po to dirbti ir ties tuo, ne, kaip gauti tos dividendus. Nes negali tik paleisti blogos reklamos. Klausimas, kaip ją gali apsukti ir išnaudoti savo. Be kokio technologinio išradimo negalėtum gyventi? Aš manau, kad šiandien dienai mano tas device'as, be kurio aš negalėčiau gyventi, be abejo, yra mano smartfonas. Aš jį vadinu mano magic wand, kur tu viską turi vienoje vietoje. Šį dieną tikriausiai be telefono. Kaip tai būtų banalu, bet nu, didžiąją dalį laiko tikrai praleidžiu tenai. Telefoną. Kokia tau buvo sėkmingiausia asmeninė investicija? Tikriausiai asmeninė investicija į šeimą. Šią dieną turiu savo vidinius 3 startupus, ne, kuriuos reikia auginti. Lygiai taip pat reikia edukuoti, ne, kad mokėtų po to savarankiškai gyventi savo gyvenimą. Ir tikėsi dividendus senatvėje.
kažkokiu taip. Sakys, tėti, duris matai. Ką aš įsinešiau po šitos laidos? Korporatyviniai startuoliai. Nėra naujas, bet ir nėra toks dažnas reiškinys Lietuvoje, ar ne? Ką mes galėtume visi padaryti? Turbūt galim pasiskirti nedidelį fondą kompanijos viduje, gal kitą kartą net nereikia tokio fondo, bet tiesiog reikia nepraleisti progos, duoti darbuotojams išsakyti savo mintis, palaikyti jų idėjas ir nebijoti kartu su jais padaryti tą verslą, leisti jiem vadovauti, leisti užsikabinti už tos idėjos. Nepasirinkimas, koks jie gali būti. Arba žmogus tiesiog išeis iš kompanijos ir nueis kažkur kitur daryti savo ir įgyvendinti savo idėjas, o gali kartu su jomis tą atlikti. Aišku, Lietuvoje tai daro Tesonetai kaip akceleratorius, ar ne, daro kitos IT kompanijos mūsų vienaragiai, finansuoja vidinius startuolius, kurie tampa kompanijos dalimi, jeigu jie, aišku, jiems pasiseka. Tai jūs irgi apie tai pagalvokit, nereikia kažkokių super didelio fondo, kaip šiuo atveju 20 milijonų eurų, ar ne. Aš galvoju, kad tiesiog svarbiau yra pastebėti, kad žmonės turi gerų idėjų ir leisti tom idėjom užaugti jūsų kompanijos viduje. Tam kartu tiek, iki kitos laidos.